Sveiki visi. Einamųjų 2021 metų kovo 10 dieną YouTube'e pasirodė žurnalisto Valdo Vasiliauskas interviu su buvusiu ministru pirmininku Sauliu Skverneliu. Paskelbė OP TV, vadovaujama Rūtos Janutienės, Valdo Vasiliausko, Vytauto Matulevičiaus. Saulius Skvernelis staiga ėmė pasakoti apie slaptųjų tarnybų vykdomą beteisiškumą ir savivalę, apie nepagristai sankcionuotą žmonių sekimą, pavyzdžiui, 12 mėnesių seka, nieko neranda, gadina žmonėms gyvenimą, o kam to reikia. Taip pat apie tai, kad prokurorai ir teisėjai duoda slaptą sankciją tokiam sekimui, gaudami nepakankamai pagristus pagrindimus iš slaptųjų tarnybų. Taip pat kalbėjo apie VSD išduodamas pažymas ir kaip jos įtakojo politiką ir taip toliau. Nuorodą į interviu pateikiu žemiau šito video aprašyme. Visą tai, ką kalbėjo Skvernelis, aš pats asmeniškai esu parašęs knygoje ir daug daugiau šioje knygoje sekimas asmeninis liudijimas, išleista 2015 metais. Ta knyga galima gauti visose pagrindinėse Lietuvos bibliotekose – Vilniaus mokslo akademijos, universiteto, Lietuvos nacionalinės bibliotekos, taip pat Visagino viešojoje bibliotekoje, Klaipėdos apskrities viešojoje bibliotekoje, Panevėžio apskrities, Vytauto Didžiojo universiteto, Šiaulių miesto savivaldybės viešojoje, Šiaulių universiteto, Šiaulių apskrities Višinskio viešojoje bibliotekoje, Kauno apskrities viešojoje bibliotekoje, Kauno miesto savivaldybės. Ta knyga buvo tose bibliotekose gauta 2015 metais kovo 18 dieną. Be to, apie visą šitą aš pats prieš kelis metus nemažiau nei 3 kartus kreipiausi asmeniškai laišku į Valdą Vasiliauską, negavau nei vieno atsakymo. Taip pat į Vytautą Matulevičių, taip pat dar į Seimo komitetus, išdėstydamas visą tai, kas parašyta šitoje knygoje. Internetinė šios knygos versija taip pat yra dargi šiek tiek papildyta tų pačių metų, 2015-ųjų, išnašą taip pat nurodau. Beje, šioje knygoje turimas man žinomo pavardžių sąrašas ir jį taip pat galima rasti mano Facebook'o puslapyje. Jis ten būtent yra pildomas. Reikia priminti, kad Saulius Skvernelis buvo ilgą laiką generalinės policijos komisaras ir pats vadovavo, kūrė bei puoselėjo šitą slaptųjų tarnybų savivalę. Be to, jisai buvo vienas iš organizatorių neteisėtos operacijos nusikalstamos atimant Deimantę Kedytę iš globėjos Neringos Venskienės, pasiuntė pareigūnų sraigtasparnį. Be to, jisai dangstė prieš tai policijos nusikaltimus ir po to mėgino dangstyti, kai pasienio policija nušovė visiškai nieko dėtą jaunuolį persekiodama mašiną ir taip toliau. Būtent šitas žmogus yra ir atsakingas už visą tai, kas dedasi. Nepaisant to, žmonių yra per trumpa atmintis, peržiūrų yra to vaizdo įrašo šiandien sekmadienį, kovo 14 dieną, per 28 tūkstančius, iš jų 1000 laikų, nors reikia pasakyti, kad ir 225 ar 50 dizlaikų. Parašiau apie visą tai komentarą ir apie Vasiliauską, ir apie Matulevičių, apie jų veidmainystę, tačiau jis tuoj pat buvo užblokuotas. Per šitas praėjusias paras, kokius 13 kartų mėginau tą komentarą kartoti, tai yra atskleisdamas OP TV ir Skvernelio asmeniškai veidmainystę bei mulkinimą, nurodinamas taip pat, kad visa tai yra visiškas blefas ir žmonėms jokio palengvinimo nuo to nebus, jie liks terorizuojami, mane patį 2020 metų spalio 3 dieną persirengęs policijos agentas tampė ir spyrė su koja, o tai yra būtent Skvernelio žmonės. Kas blokavo mano komentarą nelabai aišku, galbūt pati OP TV, o galbūt Skvernelio bendradarbiai ir pavaldiniai techniniu būdu. Be to, pradėjo strikti kompiuteris 2 paras. Tol, kol patys žmonės neatsipeikės ir nemokės skirti tokių veidmainiškų televizijų, kurios veikia ir mėgsta teisingumą labai jau pasirinktinai, tol niekas nepasikeis ir liksite. Ačiū už dėmesį.